Jeigu yra labai pozityvus atrodo, ar laimė yra pasirinkimas? Kuo konkuruoja vyrai? Vyrai konkuruoja intelektu. Mhm. Nu, aš skaičiau, aš mačiau, mano patirtis. Aha. Taip. Vyrai konkuruoja statusu. Nu ką tu man pasakoji, aš 25 metų. Klausyk, kai tu sugeneruosi milijoninės pajamas, apyvartas tokias, tas cash flow turės milijardinės, tada mes galėsime kalbėti. Ir vyrai konkuruoja, kas labai įdomu, humoru. Jeigu nori sužinoti, kas yra tikras, kaip yra tikras aš žmogaus, išvesk iš pusiausvyros, išbalansuok, viso gero. Pavargęs ir piktas pasakys viską. Visos užsklandos, visas toksai politkorektiškumas baigėsi čia ir dabar. Bet reikia žinoti, kur, kokį mygtuką, kokiam žmogui tą raudoną paspausti, kuris tave atvertų. Ir jeigu tie žodžiai sutampa su žmogaus patirtim, tai žodis įgauna prasme ir gali. Tai žmogus sako, vau, taigi čia mano patirtis. Mano patirtis esu aš. Mhm. Aš galiu niekuo netikėti, bet aš savim tikėsiu, nes tai esu aš. Savo aš visada teisus. Savo. Savęs aš neapgausiu, nes aš žinau, kad aš jau praeidu save apgaudinį. Savo aš nesumėluosiu, nes aš jau žinau, kad praeidu savo meluoti. Aš esu aš prieš save, aš tikras ir atviras esu. Ir jeigu tu teisingai sudedi žodžius, jie turi jėgą. Jeigu tu teisingai sudedi žodžius, kurie pataiko į žmogaus patirtį, viskas yra labai gerai. Ir tik po to mes savo patvirtinam. Tai kas yra per brangu? To daikto kaina, to daikto reikalingumas man, per mano pajamas. Ar laikas, ar ne, kuris taip, skiriau. Taip, tai tada mes pradedam visai kitus kriterijus junginėti, jų kriterijų jungimas yra jau loginės procedūros atsiranda. O kaip išjungti tą baimę ir vidinį kritiką? Fokusą keisti reikia. Fokusą. Mes labai daug susireikšminę esam. O kaip aš atrodys? Svarbus o ką apie savo, mane pagalvos? O ką apie mane pasakys? O ką apie mane parašys? Tu pradėk fokusai, o kaip jie jausis? Kaip va, šalia tavęs taip, žmogus va, jaučiasi, ar ne? Kaip jisai realizuoja? Saugu, nesaugu, atviras, neatviras. Nori su tavim diskutuoti, nenori. Vat ką tu jam duosi? Nes kai žmonės ateina gal. Nu, natūralu. Mhm. Tas mažasis egoizmas. Aš ateinu į mokymus išmokti. Tai reiškia gauti kažką. Taip. Sveiki, Igoriu. Esat mokytojas, viešojo kalbėjimo korifėjas. Ir jeigu dainininkai gali scenoje su fonograma dainuoti, tuo tarpu viešo kalbėjimo meistras to savo negali leisti. Ar tai didžiausia meno išraiška forma? Nesakyčiau, kad yra didžiausia, nes jeigu paimtume, tai kiekvienas savo srities specialistas rasto kažkokią didžiausią išraišką to profesionalumo. Bet aš pagalvojau, palyginimas tikrai įdomus, aš negirdėjau dar tokio palyginimo, gal galima būtų kalbėti su fonograma viešoje erdvėje gyvai. Geras klausimas. Aš galvoju, gal reikės kada pabandyti ir pažiūrėti. Reikia tiesiog išmokti pataikyti džiopčiatį. Mhm. Bet iš esmės, net jeigu aš pataikyčiau, auditorija labai greitai suprastų, kad čia esi ne tu, o yra kažkoks užkadrinis. Mhm. Iškia, ką daro žmonės profesionalumą išraiškia geriausia? Kai žmonės tave mato, žmonės tave jaučia ir žmonės tave priima. O kaip komunikuojat su publika? Kaip pajaučiat juos? Kokia yra įtaka? Ar per kūno kalbą įeinat į juos? Vat, kad atrodytų yra, ir girdėtas tai yra toksai filosofinis klausimas, žinai, kai na, vat, atsiranda tas jausmas. Ir aš visą laiką turiu palyginimą, tarkim, vat, pirmą kartą žmonės jauni susitinka. Nu, ne jauni, koks skirtumas, susitinka. Kažkur tai neutralioj vietoje. Tebūnė koks tai baras, kavinė ten. Jie dar vienas kito nepažinojo. Mhm. Jie mato pirmą kartą gyvenime. Jie dar neapsiuostė. Jie dar nepatikrino vienas kito intelekto. Ir staiga kažkas viduj įjungia. Vau, va tas dėmesio, vizualinio dėmesio objektas, į kurį aš nukreipiau savo dėmesį, jis man yra išskirtinis kažkuo. Mhm. Ir aš savo negaliu pasakyti kažkuo. Tiesiog paprastai žodis, netikėtai savo pačiam, bent jau iš pradžių, man ta žmogus patiko. Aš tarsi jaučiu tą patikimą. Taip. Tai va taip man yra su auditorija. Kai aš dirbu su auditorija, bendrauju su auditorija, va atsiranda tas jausmas. Jausmas, kad va, arba jinai tavo, arba jinai ne tavo. Ir kai tik tu pasakai pliusas arba minusas, tada tu savo pradedi dėlioti patvirtinimus. Kodėl jinai tavo? Ir tada matai kūno kalbą, tada matai iš kūno kalbos emocijas, paskui atsiranda turinio dalykai užduodami klausimai, tada atsiranda turinio dalykai reakcijos, netgi gali būti replikos. Mhm. Tai yra patvirtinimai. Bet va tas pirmas, jis iš kažkur ateina, nu va neapčiuopiamas dalykas, kai tu sau gali pasakyti, va aš jaučiu, ta žodis, ar aš jaučiu tą vaibą, aš jaučiu tą atmosferą,
aš jaučiu tą kvepavimą iš auditorijos ir aš tada daugiau mažiau, bet dažniausiai pataikau, ar mano, ar ne mano. O aš atsiprašau, jeigu ne mano, ar kitaip sakant, minusas nėra pavojingas, o taip jo, įvardinti. Tada stengiasi na, įjungti visą savo profesionalumą, tiek to žavesio, kiek turi, nebūtinai aš save nukreipti. Ir aš žymiai žavingesnių pranešėjų lektorių ir mokytojų, žinai. Bet tada daugiau dėmesio. Nu, yra tam tikri momentai, kurie leidžia mums suartėti. Taip. Ir kartais tas minusas, jisai turi išsivesti į neutralią būseną, tu turi išvalyti ir sakyti, nu, ne, nėra jau taip baisu, kaip čia tau atrodo iš karto. Ir tada iš to neutralumo vedi save į tą pliusą, kad, na, yra ta auditorija, jinai tau patinka, tik tai gal tu iš karto nepastebėjai. Nu, tada plačiau akis ir tada judėsiu daugiau, energijos daugiau. Šokiruoti tarsi, ar ne? Pažadinti? Nu, jie gali čia kaip upė nukreipti. Jie gali būti ir pažadinti, bet gali būti tave nukreipti pažadinti replikų prasme neigiamai visiškai. Aha. Tada atvirkščiai reikia šiek tiek nuraminti, pasakyti, kad supranti. Arba atvirkščiai, jeigu jie labai atsargus, na, irgi nereikia pulti juos, bet po truputėlį juos kelti, artėti, sakyti, hebra, čia saugu, čia gerai, čia naudinga. O iš kur ta drąsa, jinai prigimtinė? Mes vakar su studentais apie tai kalbėjom, nes dažniausiai ir yra tas toksai, padalinimas į dvi dalis yra, vieni sako, kad nu, vat, tai yra duota iš prigimties. Vat, genofondai, dar kažkas, tai ten tavo sunkioji karma, nuo šiol stovėsi ir viešai kalbėsi, atkentėti už kažką turi. Kiti sako, kad to galima išmokti. Literatūra visaip kaip makaluojasi. Jeigu paimti iš verslo pusės, tai aišku, aš turėčiau sakyti, kad to išmokstama. Ne, nu, jeigu žmogus ateina, aš taip, nežinau, pagal ką nuskanuočiau, sakyčiau, žinai, Dievas nedavė. Viso gero. Be šansų. Arba atvirkščiai, mokyčiau ir sakyčiau, nu, sorry, bro, nepyk, numatyt, geno aš nepramušu. Labai patogu, ar ne? Taip, jo. Iš kitos pusės sakyti, kad tai išmokstama, taip, tai yra išmokstama tikrai, bet vėlgi, aš pradedu su savim diskutuoti, kad greičiausiai tai yra išmokstama į tam tikro lygio. Mhm. Bet yra lygis ir tada tu atsitrenki į didžiąją kinų sieną. Kaip intelekto taip pat yra lubos. Ar... Gali būti taip, gali būti, analogija. Ir tada kažkas paima, dėl kažkokių priežasčių kinų sieną peršoko. Pramuša, nežinau, bet jis jau ten, anapus. O tu su savo mokymais vis dar esi čia. Tai mano atveju susiklojo labai gerai žvaigždės, ar mano tėvai sukūrė mane labai gerai pažvaigždėm teisingom tą naktį, arba dieną, arba rytą. Kad aš pradėjau labai anksti skaityti, švelniškai anksti pradėjau skaityti. Man buvo 3 metai. 3 metai. Ir aš skaičiau žodžiais. Man mama sakydavo, tu nepradėjai, bet sako, tu bus nustebinai, tu nedėlioji raidės prie raidės, kad būtų skiemuo, tada bus ma. Tu skavarei iš kart, mama, tėtis ir toliau, tu pradėjai žodžiais skaityti. Kaip? Sako, mums tai buvo kažkas wow. Ir nuo ten man žymiai lengviau atėjo momentas suprasti, kad aš skaitau, suprantu, ką skaitau, ir man tas patiko. Tai vat aš labai anksti pradėjau skaityti daug. Švelniškai daug skaitydavau. Jeigu vidurinėje mokykloje, nu, mano klasiokai, žinau, kad ir dabartinė karta to laikotarpio tiek metų, kiek man buvo, yra literatūros sąrašai ir jie labai priešinasi tam sąrašam skaityti. Aš važiuodavau į Palangą, mes su tėvais kiekvienais metais važinėdavom į Palangą ir man būdavo didžiausia kančia. Nes tėvai varo į pležą, aš nežinau, ką ten veikti. Tai iš pradžių aš sakydavau, aš eisiu į biblioteką. Ir aš juos apgaudinėdavau. Jie sako, labai gerai, čia netikėtai, sūnus, bliam, pasūnus, eina į biblioteką. Aš zulindavau Basanavičiaus gatvę, ten aplinkui tas gatvės, vienu žodžiu, išmirinėdavau. Paskui aš pagalvojau, nu, bliam, reikia nuėti tą biblioteką. Ir aš nuėjau ir aš užsikabinau už tos bibliotekos. Ir aš kiekvieną vasarą, mes ant 10 ar 12 dienų, aš kiekvieną dieną sėdėdavau biblioteką ir skaitydavau. O jeigu yra svetimos mintis, ką įneša, kaip mus keičia? Svetimos mintis yra gerai. Tu palygini, kaip tu mastai. Ir tu kai, tam tikrose situacijose, kaip masto kiti. Kitas yra labai dalykas. Tu matai, kad yra kitas požiūris, kita žodžių dėlionė, kita loginė struktūra minčių raiškos. Ir kartais, aš netgi pats pastebėjau, aš kartais kalboje netikėtai pat sau įpinu tai, ką aš girdėjau, nu, skaitydamas vidiniu balsu. Ir netgi ateina tam tikras nu, interpretacijos citatų, ką tu cituoji, bet tu šiek tiek suinterpretuoji. Ir tu supranti, kad labai organiškai, kad kitų mintis į tavo suvokimą papildo. Labai gražiai atida. Jo, ir netgi vat, atsiranda tų spalvų daugiau yra. Nors galbūt tu taip niekad nepasakytum, kitaip.
Ir tai būtų ir tavo tiesa, ir rašytojo tiesa, bet jisai sugeba, nu, vat, literatūriškai labai subtiliai tai parodyti. Tai kitos mintys yra gerai. Labai gerai. O Igori, kodėl mus ištiko vienišumo pandemija? Tarsi tiek turim ryšio priemonių, tiek bendravimo, ar gyvo bendravimo visiškas neįmanoma šūdas, atstoti? Visiškas šūdas tas technologijas, absoliučiai. Nu, žiūrėkite, mes kalbam apie ką, mes pasaulį matome, mes pasaulį girdime, technologija visą tai patvirtina. Mes pasaulį metom, įsijungiai, switch on, viskas ekranas, ten tupi žmogus, tu įmatai. Ateina garsas, technologiškai pastiprintas, techniškai pastiprintas, ten pravalytas gali būti, kaip ir dabar mikrafai valo mūsų triukšmų. Bet yra dar trečia sudėdamoji, yra jausminis pasaulis. Mes pasaulį jaučiam, mes jaučiam žmogų, mes galime jį pabučiuoti, yra lūpų kaip skonis, vibruoja, mes galime lyštelti kažką tai skonį, mes galime įkvėpti, mes galime prisiliesti. Nu, aš bandau įsivaizduoti. O vaizduoti to negali? Vaizduoti, tai, nu, okei, okay, tada tai iliuzijų pasaulis. Iliuzijų. Tada mes iliuzijų. Bet mes taip ir gyvenam iliuzijų pasaulyje. Nu, čia, žinai, kaip yra. Nu, jeigu labai giliai filosofiškai, tai. Mes tiesiog sakom, kad šitas daiktas bus pavadintas taip. Bet tai, nu, mes iliuzionuojam šitame daikte. Kaip ten iš tikrųjų, niekas nežino, kas ten iš tikrųjų yra. Taip, tai technologijos mus žudo ir žmogui reikia žmogaus, reikia gyvo žodžio, reikia prisilietimo, reikia tikrai, teisingai pasakyti, reikia tos vibracijos, ekranas to nedaro, distancija to nedaro. Ir tada atsiranda paprastesni dalykai, mes tiesiog suvedam į techninę kalbą. Mes tiesiog matom, kalbam, be jausmų. Faktais dalinamės. Nu, vėlgi, mes iš vis žmonės faktais nekalbam. Žmonės kalba emocijom, kad faktas kalbėtų, čia yra labai nedidelė žmonių dalis, kurie kalba faktais, kurie kalba argumentais, kurie kalba pakankamai logiškai ir išliai. Tai va, ir tada kas atsiranda dar baisesnis dalykas. Mes pradedam būti ne savimi. Ne savimi būti. Be emocijų, kai kalbame, ne savimi turėtų. Jo, aš turiu minį, kad tada emocinis fonas virsta kitkuo. Supranti, kai tu kalbi su gyvų žmogum, tu nori, nenori prie jo derinys. Net ir dabar žiūrėk, tu pakankamai tyliai kalbi. Aš esu garsus labai, mano balsas labai stiprus. Ir aš jį prižeminu. Tam, kad būtų bendras vardiklis. Kad mes abudu gerai jaustumės. Technologija to leidžia, aš pagarsinu, patildau. Bet aš nejaučiu žmogaus. Ir tada, nu bala žino, kas aš esu sau. Kaip mane mato kitas žmogus. Atsiranda filtrų, kurie visiškai iškraipo galutinį vaizdą. Tai vat man su technologijom paradoksas, kuo daugiau technologijų, kurios turėtų mūsų artinti, tuo daugiau atsiranda technologijų, kurios mus atitolina. Ir čia yra liudesys. Igori, o vyro ir moters kalba, kuo skiriasi arba kaip turėtų skirtis, ypač vieša kalbėjimas? Nu, okei, okay, dabar po šito klausimo atsakydamas, aš turiu atkreipti dėmesį, kad yra lygių teisų tarnyba, kurie labai stengiasi, kad to nebūtų. At fuck off. Yra taip, kaip yra. Vyrai yra iš vienos planetos, moteris yra blogos mergaitės, kaip ten kažkur rašė kažkurioje knygą, arba iš kitos planetos yra. Taip, ypač viešajam kalbėjime tai labai jaučiasi. Iš vis komunikacijoje vyrai ir moteris komunikuoja pakankamai skirtingai. Nu, aišku, reikėtų tada sakyti, kokią imtį mes paimtume, kokius ten ilgalaikius tyrimus. Labai noriu, atsiprašau įsiterpti, nes labai retai, kada skaniai, pavyzdžiui, humoras iš moters lūpų, jis grubiai dažniausiai skamba. Kodėl? Negaliu atsakyti šitą klausimą. Bet ar jaučia tai? Kad ir labai retai viešai juokaujantį moteris, skaniai atrodo. Vyrai, pradėsime taip. Vyrai konkuruoja su vyrais. Nu taip yra. Ypač viešosios ir dvisetas pakankamai matos. Kuo konkuruoja vyrai? Vyrai konkuruoja intelektu. Nu, aš skaičiau, aš mačiau, mano patirtis. Taip. Vyrai konkuruoja statusu. Nu, ką tu man pasakoji, aš 25 metus. Klausyk, kai tu sugeneruosi milijoninės pajamas, apyvartas tokias, tas cash flow turės milijardinės, tada mes galėsime kalbėti. Ir vyrai konkuruoja, kas labai įdomu, humoru. Humoru. Vat kas kokie nors subtiliai užuominą pasakys, kas subtilų anekdotą. Aš nekalbu apie grubumus, gingdėvę, tokius užstalės, ne apie tai. Kas numes tokią lengvą repliką šiek tiek patrolins. Bet taip viskas yra subtiliai. Ir vat kuo subtiliau, tuo tu solidžiau atrodai. Tu jauti pulsą. Moteris eina kitu keliu. Retai, tikrai, tu teisingai pastebėjai, moteris labai retai kada numeta kokią nors juoką arba taip žaismingai sureaguoja. Taip. Moteris yra labai jausmingos. Jos per emociją, per jausmus tą daro. Mes esam irgi jausmingi, kaip ir gyvas padaras.
Bet vyrai dažnai vyrai, bet aš jau vėlgi kalbu apie savo kartą, gal truputėlį jūsų kartos, jaunesni vėl transformuojasi. Bet, va, tarkim, va, mano amžiaus ir šiek tiek jaunesni žmonės, 50-40 metų amžiaus, na, mes esame vyriškoje giminėje, mes truputėlį tą jausmų pasaulį čia turim savyje ir atskleidžiam tik tai tada, kai mes jaučiamės labai saugiai prie savo artimos aplinkos. Taip. Arba tada mes mokam manipuliuotas, kas, nu, kai reikia, ir mes užažėm, nu, aš jums atsiversiu, žinai, nu, vat, aš. Bet realiai tai ne aš atsiveriu, Igoris Vasiliauskas, o atsiveria mano vaidmuo. Tai nėra kaukės, ar ne? Nu, tai vėlgi, tos kaukės, vėlgi, kai žmonės kalba apie kaukę, sako, nu, ta kaukė apgavystė. Ne, jokių būdų. Kodėl? Todėl, kad kaukė yra tuometinis vaidmuo mano. Būsena. Mano. Aš atvažiuoju į mokymus, atvažiuoju į konferenciją į pranešimą. Ir tarkime, kažkas kelyje įvyko ne taip. Ir aš atvažiuoju piktas, nepatenkintas. Jų gyvenime labai paprasta. Visi vairuotojai blogis yra. Aš pats geriausias gyvenime vairuotojas. Ir kodėl šiandien, kai aš išvažiuoju darbo reikalais, visi irgi išvažiuoja bepročiai į kelią ir man trukdo važiuoti. Nu, kito kelio nėra. Jie patys blogiausi. Ir aš atvažiuoju ir visas toks užsivedęs. O auditorija, aš matau, jiem reikia ramybės. Jiem reikia kito pateikimo. Ir jeigu aš jiems sakyčiau, hebra, nu blemba, nu kokie šuduva tuose keliuose, kas jiem išduoda teises, jiem tą sakyto prie kočio. Mums nereikia tavęs to. Ir tada auditorija jausis nesaugiai. Ir aš derinusi, ir aš natūraliai derinusi prie auditorijos. Tai nereiškia, kad aš užsidėjau kaukę, kuri yra melaginga. Ne. Tiesiog tuo metu mano formatas šiek tiek keičiasi. Mano ašis, moralė, etika nesikeičia, vertybių sistema. Aš galbūt labiau formą pakeičiu. Čia ir yra tas derinimas, jis apie kurį kalbėjome. Taip, taip tai ir yra. Ir jis natūralus absoliučiai. Absoliučiai natūralus. Taip, kad aš šitoje vietoje sakau, kad kaukės nėra baisu, o vyrai savyje tas emocijas išleidžia tik tada, kai jie labai saugiai jaučiasi. Bet moteris labai konkuruoja dabartiniame laikmetyje su vyru. Ir neleidžia tų emocijų išlieti, ar ne? Kaip tada? Tų pačių emocijų neleidžia jam išlieti. Arba forma yra tokia kažkokia... Pramuša. Moteriškasis pradas, kaip vyriškasis, kažkurio metu pramuša. Jeigu nori sužinoti, kas yra tikras, kaip yra tikras aš žmogaus, išvesk iš pusiausvyros, išbalansuok. Viso gero. Pavargęs ir piktas pasakys viską. Visos užsklandos, visas toksai politkorektiškumas baigėsi čia ir dabar. Bet reikia žinoti, kokį mygtuką, kokiam žmogui tą raudoną paspausti, kuris tave atvertų. Tai tas moteriškasis pradas prasimuša. Tikrai taip. Nors taip, vis daugiau yra, mes vėlgi yra, nu, vėlgi ten toks klasikiniai suvokimai, kuo mes skiriamės vyrai moteris, kad, na, moteris eina nuo detalių prie abstraktų. Nuo detalių prie abstraktų. Vyrai iš karto mato didelį paveikslą ir į tas detalės nesikiškim. Supratau, darom. Aš matau, viskas man aišku. Man viskas aišku. Moterim nevelnia. Mums reikia kiekvieną sudėdamąją dalį išsiaiškinti. Čia tuomet ir kalbos skirtumas pasimato, taip, vienareikšmiškai, taip, jeigu aš pasakosiu apie didžiasios kosmoso erdvės, moteris paklaus, kas statys lėktuvą, kas suplanuos raketą, kada bus mokymai, nuo ko, kokius daiktus reikia dėtis visiems kartu, kaip ten bus, kur nuskrisim. Man viskas gerai, skrendam, o ten vietų išsispręsim. Juk nežinom, kaip ten bus, kaip bus, taip ir darysim. Ir vienas tikras, be kaukių kalba, ir kitas tikras be kaukių, bet prasilenki. Apie tą patį skirtingai kalbam. O čia tada atsiranda tas derinimasis, kad tu supranti, kad nu reikia bendravardiklinti. Koks yra bendravardiklis? Bendravardiklis? Tik tai mus jungia, todėl norime derintis. Nu, žinai, kad bendras vardiklis yra, kad tu turi matyti rezultatą. Vat kas yra bendro vardiklio komunikacijos? Komunikacijos išraiška galutinė yra rezultatas. Mes susitarėm, mes susikalbėjom, mes supratome. Mes turim rezultatą, ne tik procesą. Ir dažnai žmonės, nu, kaip fainai pasėdėjom, pasikalbėjom, kaip gerai jautiesi, kas už to? Nu, ir ką su tuo veiksi? Kokia vertė, ar ne? Jo. Ir kokia išraiška tos vertės, kaip suprasi, kad tau tai yra vertinga. Tai va, čia yra išraiška, kai tu surandi kintamai, kai tu gali apibūdinti, va tai, ką aš matau, tai yra rezultatas, kuris išmatuojamas yra. Tai va čia yra bendro vardiklio išraiška. Jeigu yra labai pozityvus atrodo, ar laimė yra pasirinkimas būti laimingu? Kaip atrodo dabar nubėgus metams į priekį? Jo, dabar reikėtų man žiūrėti atgal, lyginti, bet tai vėlgi, žiūrėti atgal, ar aš buvau tada laimingas? Taip, aš buvau laimingas tada, bet tada aplinkos buvo kitokios.
Kiti kintamieji. Mūsų vidinė būsena stipriai priklauso? Nu, vidinė būsena, kad tu gerai jautiesi, nors dabar supaprastintai kalbėsiu. Na, vat, aš važiavau dabar čia, taip ir aš, nu, aš jaučiuosi laimingas. O, man atrodo, čia šviesų, nu, aišku, buvo biškai gal saulės daugiau, bet man atrodo šviesų. Aš važinėjau dažnai, va čia tą gatvę, labai dažnai važinėjau, nes aš netoli čia gyvenu. Ir man atrodo, anksčiau kažkaip truputėlį nukasdieniška, pilka, šiandien man labai šviesų, man labai daug erdvės. Mhm. Kas tą suponuoja? Balai žino. Bet aš gerai jaučiuosi. Maža laimė, laimingumo išraiška, galbūt. Aš kartais neužsimarūdinu, neužsisuku dėl tokių, žinai, filosofinių projekcijų. Nu, vat, o kas tau yra laimė? Man yra kartais laimė, nerealiai. Aš kaifuoju, jeigu aš galiu ilgiau pagulėti lovoje. Patinginiauti. Aš apskritai tinginys esu. Hedonisto požiūris? Nu, nebūtinai. Vėlgi čia, žinai, čia jau atsiranda tokie, nu, tas žodis hedonizmas, o ta filosofija dabar yra mainstreamas truputėlį. Nu, davai pažiūrėkim. Nu, žmonės nori to malonumo. Taip, ir gerai, kad tai žmonės nori malonumo. Kuri vietoj problema? Dažnai žmonės apie hedonizmą kalbėdami jau įsisuka ties materialiniais dalykais. Hedonizmo filosofija yra žymiai platesnė. Jinai sako, kad yra vienas filosofinis požiūris yra apie tai, kad yra materialiniai dalykai ir tas hedonizmo išraiška malonumo, jinai yra išmatuojama. Ja galima pamatuoti. Galima, ar ne? Taip, galima pamatuoti. Pavyzdžiui, nu, kokį čia galima pavyzdį sugalvoti, tarkim. Na, vat. Vat, intimų santykiai dviejų žmonių. Mhm. Tai mes imame intimų santykį ir dauginam iš laiko, kai strunka. Ir mes galim išmatuoti, kiek žmogus jautėsi fantastiškai gerai. O kita hedonizmo filosofijos dalis sako, kad tai yra kokybė. Mhm. Kas jau sunkiau yra išmatuoja. Taip, taip. Yra kokybė. Ir šitoje vietoje, jeigu aš galiu sau leisti patinginiauti lovą ilgiau, paskui aš su tą nuotaiką kimbu į darbus ir darbai tirpsta mano rankose, man atrodo, tai yra kokybinė išraiška. Aišku, aš galiu čia vėlgi apversti, kaip sofistai, ir iš kitos pusės pasakyti, kad tą kokybę aš galiu kiekiškai išmatuoti, kiek darbų padarau prie laiko vienet. Tai. Bet iš principo aš manau, kad malonumas nėra blogas dalykas. Nu, čia ir dabar turėti pasitenkinimą, džiaugsmą tuo, ką tu turi. O ta pati tinginystė, gal tai skamba tokia forma, kad esi nepatogus man? Nu, dabar žiūrėkime, nu, okei. Okay. Nu, tinginystė turi savyje tokia neigiamą konotaciją truputėlį, jau reikšmė tokia. Nu, tinginystė, tai reiškia, galėtum daryti, bet nedarai. Tai tada beveik visi studentai tinginiai. Nes pas visus studentus yra paskutinės nakties sindromas. Mhm. Jie visus darbus daro paskutinę naktį. Diplominis rašo paskutinę naktį, nu sąlyginai. Tai ką jie tinginiai? Nu, balai žino. Bet sakau, tinginys yra priežastis. Vat jeigu imsime nu, kokį nors kontekstinį dalyką, tinginys tai yra, tarkim, priežastis. Bet jeigu priežastis yra kaip postumis, kažką daryti ir tu turi pasiekmę visai kitų rezultatų. Aš manau, kad tinginys tai yra tiesiog tam tikra būsena, kurią mes įvardinam. Ir galbūt šiek tiek klaidingai galvojam, kad tai yra blogai. Aha. Aha. Tai. O bendraujant su žmogum, yra svarbiau, kaip atrodo ar kaip girdisi? Nu, tu čia dvi dalis pakabinai. Tik tai kaip atrodo tai vizualizacija, kaip girdisi ir audialinės kanalas. Pirmiausia, mes bendraujam su žmonėmis, mes juos identifikuojam, mes juos pamatom. Ir prie vienų mes einam, pamatę, kitus praignorinam, kitų net nepastebim. Tiesiog jie praeina kaip titrai, kaip tas mistinis 25 kadras, kur teorija sako, nėra 25 kadro realiai, bet tebūnė toks prašovė pro tave ir tu net neatsimeni to žmogaus. Tai vėlgi, mus kažkas sutrigerina daugumą žmonių vizualiai. Tikrai vizualiai sutrigerina. O paskui mes jau eidami prie to žmogaus atsiverčia daugiau dedamųjų dalių. Atsiverčia tada susidomėjimas, užsiėmimai, pasiekimai, procesai. Tiesiog va, tas vėlgi atsiranda jausminis bendras vardiklis. Tu gerai jautiesi, jisai su tavim gerai jaučiasi. Ir tada atsiranda tas patikimas, kuris žymiai plačiau negu pirminis, kad aš pamačiau ir man patiko. Ar tada taip ir senai? Jo, iš esmės tas taip pats, yra. Tas pats, jeigu imti iš auditorijos pusės, tai tas pats tu atsistoji sceną ir auditorija iš karto. Tik mastelis kitoks, ar ne? Nu, ką tu turi minį sakydama mastelis kitoks? Žmonių daugiau, kiekis didesnis, daugiau reikia energijos įdėti į tai. Iš
Bet atvirkštinis variantas, kai tu esi versus didelė auditorija, taip, tu turi išlieti velniškai daug energijos, bet reikia nepamiršti, kad, žinai, energija iš niekur neatsiranda ir niekur nedingsta. Energijos tvermės dėsnis yra. Aš ką atiduodu ir kai aš matau, kad atidavimas virsta į kažką, aš atitinkamai ir gaunu. Gebat pasikrauti, taip. Ar ne? Ir mes va tą uždarą ciklą padarom. Tu, man, aš tau, mes ir mėtam kamaliuką vienas kitam. Igorio, o tie intravertai, kurie pavargsta tarp žmonių, ką jie neteisingai padaro tuomet, jeigu jie negauna gražos energijos? Tu užduodi klausimą, tarsi mano gyvenime tikrai būtų intravertų. Nėra mano gyvenime intravertų. Aš manau, kad aš esu intravertų. Isterikai, cholerikai, hyper ekstravertai. Mano aplinkoje nebuvo niekada. Buvo tokių miksinių variantų. Jiem yra sunku. Aha. Intravertams, ekstravertų ryškiems jiem yra sunku. Kiekvienas turi savo vietą pasaulyje. Intravertai puikiausiai gali būti scenoje. Puikiausiai. Gali. Išmokti, ar ne to? Neišmokti, jie gali būti natūraliai. Tik tai, kad na, pas jūs labai stiprus vidinis balsas. Uh-huh. Scena yra viduje, auditorijos yra viduje, jie puikiai dėlioja loginės mintys, puikiai savo parodo emocinį lauką, bet viskas yra viduje. Išoriai pas intravertus sproksta. Aš manau, kad jeigu mes pasiknaisytume, rastume tyrimus, kad greičiausiai suicidinių variantų daugiau yra iš intravertų negu iš ekstravertų. Uh-huh. Tai nesakau, kad išmokstama, to nereikia, nu, išmokimas taip aš negaliu, bet aš išmokau. Galbūt bendrai ir išmokstama tiesiog iš vidaus ateiti į išorę. Bet intravertai labai yra kruopštus, labai kruopštus. Pas jūs labai sustiguoti procesai. Jie yra rezultato žmonės, jie pasiekia rezultatą. Ekstravertai tokie kaip aš tiesiog galiu pakelti žmonės ant bangos, sakyti, viskas, kaip einam daryti revoliuciją. Žmonės nueina, sakau, jūs jau nuėjat, gerai, aš einu kitur. Viskas, jau jūs žinot, kur aš kitą revoliuciją darysiu, kitur. Aha. Tai yra, aš pradedu ir nebaigiu, aš užkuriu ir nebaigiu. Ir vat man iki šiol tenka velniškai dėl to su savim kovoti. Ir aš labai norėčiau, kad manie būtų intravertizmas. O kodėl? O kam kovoti? Juk reikia... Aš turiu minį, kai sakydama žodis kovoti, nu aš turiu visą laiką nu, šiek tiek skirti daugiau pastangų tam, kad rezultatą padaryčiau. Mhm. Kad padaryčiau tada, kada reikia. Nes aš irgi toks esu, studentas. Aš tarau varam, davai padarysim čia. Paskui galvos, Liauskai, nusiramink. Mhm. Nereikia isterikuoti. Bus tas rezultatas, padarysi, tau tiek metų, tau nekartą dar nesufeilinai. Viskas, naktis yra velniškai ilga. Mhm. Ir tu per ją padarysi, nu taip ir per ją ir padarysi. Nors iš tiesų nu, jau keičiasi supratimas keičiasi, kad kai tu darai po truputėlį ir nuosekliai, tu padarai žymiai produktyviau, žymiai kokybiškiau ir netgi kiekybiškiau, negu tu darai, kaip pas tave... Limitas laiko yra. Randa tame šarmo, tame nuoseklume. Palygint su anksčiau, dabar aš jau pradedu, kaip rezultatą, aš galvoju, velnės, nu, kodėl aš to anksčiau nedariau? Aha. Nu, kaip pat truputėlį, daryk ir tu matai, kad tu geriau padarai. Aha. Tada aš pradedu galvoti, ar reikėjo geriau, ar ne? Ir tai būtų gerai. Bet nes mes galutinę emociją matuojam, ar ne? Jo, jeigu... Visko. Bet jo, emocijom, jeigu kai tu matuoji emocijom, tu supranti, kad wow, čia yra kitaip. Bet tu turi tam turėti įgūdį, turi įprasti, aš dar neįpratęs. Aš pasidžiaugiu, paskui vėl pasakau, okay. sugrįžk į gyvenimą, viskas bus gerai. Ir tada vėl iki kažkokio kito karto, kol susitari su savim, kad vat vėl nusekliai, po truputėlį, tikslingai eisi, turėsi rezultatą ir nuo to rezultato kaifuosi. O kodėl taip tikite žodžio gale? Visada viešas kalbėjimas yra nesibodęs. Žmonės labai retai gyvenime laikosi vienos krypties. Dažniausiai išsibarsto. Kas yra žodžio galio? Žodis yra raidžių rinkinys. Raidžių rinkinys. Ar jums tikrai žodis yra raidžių rinkinys? Čia dabar eilės tvarka eina. Aha. Tada žodis, garsas jo, sukuria kažkokią reikšmę. Sukuria reikšmę. Mhm. Ir pagal tą patirtį, kurią turi žmogus, jis tą žodį vienaip kaip į taip sureikšmina, jis jį išskleidžia. Ir jeigu tie žodžiai sutampa su žmogaus patirtim, tai žodis įgauna prasmę ir galią. Nes žmogus sako, vau, taigi čia mano patirtis. Mano patirtis esu aš. Mhm. Aš galiu niekuo netikėti, bet aš savim tikėsiu, nes tai esu aš. Savo aš visada teisus. Savo. Savęs aš neapgausiu, nes aš žinau, kad aš jau pradėjau save apgaudinėti. Savo aš nesu meluosi, nes aš jau žinau, kad pradėjau savo meluoti. Aš prieš save, aš tikras ir atviras esu. Ir jeigu tu teisingai sudedi žodžius, jie turi jėgą.
Jeigu tu teisingai sudėti žodžius, kurie pataiko į žmogaus patirtį, viskas yra labai gerai. Aha. Tai žodis, todėl yra žodis galingas yra. Bet per suvokimą, ką tas žodis reiškia. Kas sukelia, kokias asociacijas, kokius prisiminimus. O ten atsiranda ir logika, ir emocijos pirmiausia atsiranda. Mhm. Tai va, tai žodis yra jėga. O kas svarbiau, logika ar emocijos? Pirmiausia ateina emocija. Emocija. Pirmiausia yra emocija. Oi, kas bus, kai bus Lietuvoj karas. Ir mes matom, kas vyksta kitur, ir mes tada galvojame, Dieve, kaip mes išvažiuosim, suvalkos euras koridorius, kur mes čia pabėgsim. Paskui mes ramiai atsisėdam palaukite, to kuri Vilniuje yra NATO. Kodėl mes ten mokam 2 procentus nuo Lietuvos biudžeto? Nu, logiškai, mes turim galimybę pasipriešinti. Mhm. Yra tiek šalių, kurios uždengs, tada pradė logiškai galvoti. Tai iš pradžių yra emocija, paskui ateina logika. Juk nėra taip, žinai, kad nu, yra mama arba tėtis, vaikas vaikšto, vaikas mažas, jis visur kaišė tuos pirštus, o, pamačiau rozetę, pysti kišau pirštą rozetę. Juk nėra taip, tėtis sako, žinai, sūnau, čia yra srovė 220 voltų. Jinai gali nutrenkti. Gali būti labai skauda, gali būti neskauda. O tai yra žmonės, kurie 220 praleidžia, net nejaučia. Ne, iš karto reikia nelysk, nutrenks, nu yra emocinis fonas. Tai iš pradžių emocija, paskui atsiranda logika. Tai va, taip, kad. Mes einam į parduotuvę, perkam kažką, tai sako, pamatom, ką, oi, ne, kaip čia daug, kaip čia per brangu. Ir tik po to mes savo patvirtam, tai kas yra per brangu? To daikto kaina, to daikto reikalingumas man, per mano pajamas. Ar laikas, ar ne, kuris taip, geriau. Taip, tai va tada mes pradedam visai kitus kriterijus junginėti, kriterijų jungimas yra jau loginės procedūros atsiranda. Igori, kaip elgtis su priešiškai nusistačiusiais klausytojais? Juk jeigu žmogus prieštarauja, jis girdi tavo turinį, gal tai ir yra tavo auditorija su kritikais visais tais? Kaip? Čia jau kritikai, nu, tokias krizių sprendimo dalykas. Kaip reaguoti į priešiškai nusiteikusią auditoriją. Mhm. Ką daro žmonės? Facebook'e, bet kuriam kitam socialiniam burbule. Kažkas parašo mintį, sako, durnio tu neteisus. Parašo savo. Kai žmogus ateina su kritika, jis ateina pats savo susidėliojęs, kodėl jis taip galvoja. Mhm. Ten yra ir emocijos, bet ten yra ir logiški savo argumentai sudėlioti. Ir kai tu dabar tam žmogui, sakai, ne, tu neteisus, o po to bandai, tebūnie, logiškai, argumentuotai, faktuodamas, patvirtinti viso gero atmetimo reakciją totaliai. Pirmiausia, nesueikite į kovą su žmogumi, nepradėkite sakyti, durniau, ką tu kalbi, ką tu rašai, tai yra visiškai ne tai. Yra labai klasika, bet aš jūs girdžiu, aš suprantu, apie ką jūs kalbat. Aš pasistengsiu išsiaiškinti. Yra tokias nu, formas, kurios neutralizuoja. Ir tada tu gali švelniai dėti savo informaciją, kuri turi būti irgi labai stipriai argumentuota. Turi stipriai argumentuota būti. Kad žmogus pradėtų galvoti, kad blemba, yra truputėlį kitoks požiūrio kampas. Čia toks lyderystės menas? Nesakau, kad čia yra lyderystės menas. Čia yra tiesiog gebėjimas struktūruoti savo kalbą. Gebėjimas dėlioti teisingus akcentus, gebėjimas suprasti pašnekovą. Lyderystė kada? Kai mes sakome, vėlgi čia tas mainstreamas Lietuvų ar pasaulyje, nu, ta lyderystė buvo, dabar yra situacinė lyderystė. Iškia, mes sakom, nu, vat, aš esu lyderis, aš prisijimu ten tą atsakomybę, ar aš vedu paskui save, bet yra grupė žmonių, kuriam tu nesi lyderis, kuriam tu nesi autoritetas, nes lyderis yra autoritetas. Jie turi visai kitą autoritetą. Kuo vyresni žmonės, tu jiems nesi autoritetas. Šitaip sunkiau, jie turi visai kitokį autoritetą. Taip, tu gali nepataikyti jų autoritetą. Ir jeigu tu sakysi per savo pavyzdžius, nu, ir jie šimtą nuošimčių yra teisingi, bus atmetimo reakcija. Nes tu nepatenki į jų autoritetų lauką. Bet jeigu tu supranti tuos žmonės, tu išsiaiškini, kas jie, kuo kvepuoja, kuo gyvena, ir tu pataikai su lyderiavimu į tą trečią šalį, į tą neutralų autoritetą, jie sakys, vau, mes kažkaip labai panašiai kalbam. Mhm. Nes ir tau tas svarbus, ir man tas svarbus šaltinis. Aha, tai reiškia, nėra tarp mūsų kažkokių per vertybės. Galutinių priešpriešų.
Čia galbūt ir vertybės yra, bet nors aš vėlgi tai labai stengiuosi atsargiai tas frazes vartoti vertybės. Kodėl? Nu, todėl, kad aš bijau, mes labai daug klyjuojame etikečių visur, kur. Bet, nu, mus tai saugo, mūsų protas taip save saugo, ar ne? Įdėti į patirtį tai, ką mato. Nu, į patirtį, ką mato, bet ar tai tiesiog koreliuoja su vertybė, kaip aš suprantu, žinai? O kokios yra jūsų vertybės? Kaip suprantat jas? Mylėk artimą savo. Aha. Tai yra labai svarbus dalykas. Dalinkis, tai yra labai svarbus dalykas. Tai. Tarkim, tie žmonės, kurie rūpinasi pamestinukais gyvulėliais augintiniais, nu, jie man yra žymiai su savo emocija, su savo reiška, su savo atsidavimu, jie man žymiai svarbesni, negu, pavyzdžiui, žmogus, kuris, tebūnie, kažkoks labai ryškus influenceris, tu įtakotukas, turi daug, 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 daug publikos po savim, bet vat man jie yra vertingesni pas žemėje šitoje. Ir man atrodo, kad, na, karmos taškų jie turės va tiek ir va tiek ir va tiek. Nes, nu, man vertybė yra su procesais ir procesai rezultatai yra man labai svarbu. Aš myliu Lietuvą, okei, mylėti tautą, mylėti žemę, mylėti savo istoriją yra gerai. Kaip tu tą darai? Ir tie žmonės, kurie išvažiavo iš Lietuvos, jauni žmonės, ir jie grįžta į Lietuvą ir eina Lietuvos kariuomenį, va figėti. Kaip aš kaifuoju nuo to. Kai mes girdim, kad tarp mūsų jauni žmonės ne visada nori eiti ginti tėvynės. Ten iš užsienio meta darbus, meta studijas ir sako, bet tai yra mano tėvynė, taip reiškiasi mano meilė. Vau, čia yra fantastiška. Taip vyrai myli, ar ne? Per darbus, per veiksmus? Jo, vyrai myli per veiksmus. Dažniau, nors gali paprieštarauti. Nu, aš myliu savo anūkę, nu tikrai aš ne taip seniai seneliu tapau, aš myliu anūkę. O bet, kai aš nuvažiuodavau pas dukrą, sako, tėtuk, paimk anūkę ant rankų, sakau, žinai, tu aš ją pamylėsiu per atstumą. Aš labai nesijaučiu saugus, čia tas mažasis nykštukas, aš jau atpratau, kaip aš jūs tada, sako, tu laikyk, aš paglostysiu. Aš pasidžiaugsiu per atstumą. Kol kas aš esu per atstumą senelį, žinai. Ja, tai taip, tai aš labai myliu, bet per atstumą. Tai gal bus momentas, kai aš peržengsiu tarybą, kai aš jau... Nu, pirmiausia, sukursiu saugią aplinką vaikui, nes šis esmė, žinai. Tas mano saugumas, tai pasireiškia, kad aš saugus tada, kai aš sukuriu saugumą kitam, tada yra labai gerai. Skirti savo dėmesį ir laiko, ar ne? Jo, šitoje vietoje taip. Aš ir taip galiu tą dėmesį skirti. Mes su dukra gersim kavos, viskas tvarkoja, mažiu čia kažkur tai mažylė, čia šokinės, atstumas yra, dėmesį skiriu, bet vat į ką... materializuosis tas dėmesys. Kai tu gali pastumdyti vežimėlį, kai tu gali pakeisti ten pampersiuką, kai tu gali paimti ant rankų, gali pastuksent, kad vaikas atkosėtų, kad gali priglausti, pabučiuoti, pasiekti pasaką ir viskas va čia prie tavęs, va čia yra veiksmas. Kai tu visą tai darai per atstumą, dukrytė, kaip mano anukėlė gyveno gerai? Aš kaifuoju, ačiū, aš nepamiršk, mylimiausias senelis, kad tai čia nelabai, nelabai. Nors gal aš per atstumą sėčiu tą tokią energetinį lauką. Tai vat. Igor, kas yra graži moteris jums? Protinga. Protinga. Biezu, kaip man patinka atsakinėti, žinok. Ir pirmas lygybės ženklas yra protinga, visa kita. Aišku, ateina kitas klausimas. O kas yra protinga? Kas yra protinga? Yra sakoma, kad vyrai renkasi arba lygia su savim, arba šiek tiek mažesnė, kaip manot. Ne. Nes moteris tarsi rengas arba lygia, arba aukštesnė. Ne, man labai patinka, kai yra, o čia, kai yra aukščiau. Man patinka, kai yra aukščiau. Kai intelektas tiesiog trykšta, kai apsiskaitimas, kai turi pakalbėti apie ką. Ir mano gyvenime yra tokie tarpsniai, kad su manimi žmogus kalba, mano tuometinis žmogus. Ir aš įsižiūrėjęs, gal, plemba, Vasiliauskai. Kur dar tau yra galimybė augti, plėstis? Aš net kartais
nepagaudavau, apie kainą kalba, aš tokiam paviršutiniškam sluoksnį. Smagu. O ten taip giliai, nu, čia aš apie savo būsio žmoną kalbu, o ten taip filosofiškai giliai aria, dirba. Ir aš galvoju, dieve, koks tu primityvas tam tikrose momentuose, tu taip paviršutiniškai šokinėjai. Ir va čia būdavo tokia, nu, akstinas, nu, vat pradėk, pradėk lysti, pradėk knystis, pradėk aiškintis, nes, nu, tau rodo kelią, va, tau Biliūno laimės žiburys, čia sako, žiūrėk, Vasiliauskai, kur galėjai, ir tu, nu, nori, ne, bet aš labai noriu eiti ten, kur yra protingi žmonės. Bet čia ir yra tas, kad moteris mato detalės, ar ne? Gal taip, taip, nes kartai, žinai, ta kokybė dingsta, nu, vat pamačiau ir viskas. O po to, va tą pamačiau, atsiveria vienas klodas, antras, ir tu supranti, kiek ten įdomių dalykų yra. Kurį tu tiesiog, nu, užniveliuoji, tu uždengi, nes, nu, tu matai didelį paveikslą. Viskas tvarkoji. Nu, šviesus rajonas čia, viskas tvarkoji. Ir staiga tu pradedi giliau lysti ir tu pradedi žiūrėti, kaip kelių infrastruktūra sudėliota, kokia įdomi neaukšta ūgė architektūra. Tu pradedi galvoti, dieve, kaip įdomiai masto architektai, kai sudėlioja kiekvieną namą vis skirtingai. Kaip tie namai sueina į bendrą konceptą. Nu, tu pamatai žymiai ir plačiau kartais, bet tuo pačiu giliau ir įvairiapusiškesnis tas platus matymas darosi. Tai, jo, mes galbūt, nu, vyrai, nu, bent jau aš kartais ne visada tą matom. Tai vat man patinka žmonės protingi ir aš nuo to kaifuoju. Man protas yra viskas. O kai, nu, o tas, nu, fiziologinis grožis, nu, balai žinai, nu. Aš sakau, nu, Hebra, nu, norit labai fiziologinio grožio, nu, nueikit, nusipieš jums, nupieš menininkai, fantastiškai piešė paveikslą, pasikabink paveikslą, nu, tai nerealiai gražu. Nugi būna kartais, tu pamatai gražą žmogų, nu, estetiškas žmogus, išorė graži. Ir po trečio sakinio, tu galvoji, dieve, geriau pamedituokim tyloje. Būna tikrai. Nei aš kalbėsiu, nei tu nekalbėsiu. Viskas yra okei. Okay. Tyla yra gražu. Nu, bet santykiai nėra tyloje. Gali būti tyloje, bet... O pauzės kalboje, kokią svarbą jos turi reikšmę? Jas irgi kalba. Pauzė yra gerai, pavyzdžiui, kai nieko nežinai. Nežinai, ką pasakyti. Nu, va, tikrai nežinai, ką pasakyti. Nežinai, kaip sureaguoti. Atsiranda dar, ar gerai sureaguosi, ar negerai, ar atrodysi, ar neatrodysi. Tada padarai mislo žvilgsnį, numeti į horizontą akis. Aha. Oje. Ir tas viduje, oje, blemba, gal pradėjo galvoti ir kalbėti, ką nors su to jie. Tai kartais pauzė šitoj vietoje gelbsti tada. Aha. Nes pauzė įveda į tokią nepatogumą ir vieną, ir kitą. Ir kalbėtoje, ir klausytoje. O kodėl klausytoje? Klausytoje todėl, kad pirma, nuo eiliškumas. Kalbi, padarai pauzę. Klausytojas klauso ir saiga nėra ką klausytis. Tyla, pauzė. Ir tada klausytojas koncentruoja dėmesį ir jis galvo, tuoj kažkas turi būti. Kažkokia reakcija. Pranešėjas kažką svarbaus pasakyti. Pranešėjas galvoja, blema, kažką turi svarbaus pasakyti. Ilgiau tylėti negalima. Ir klausytojai tada pradeda nerimauti, kad kažkas vyksta ne taip. Prasideda judėjimas. Tada atsiranda kai kuriem noras padėti. Nu, tarsi gelbėsiu. Kažkas sako, palaukit, atsirado situacija. Aš situacijos lyderis, aš tuoj pasiimsiu lyderystę, aš žinau, ką daryti, aš padėsiu pranešėjai. Nu, yra tokie dalykai gyvenime. Vat mūsų aplinkoj ir man teko matyti, tikrai vaikinas, kuris turėjo kalbos probleminį lauką, jisai mykčiojo. Paskui tas mykčiojimas praėjo, jisai puikiai scenoje kalbėjo, bet jisai mykčiojo. Ir kai tu susijaudini, ot, užlūšta viena raidė ir garsas, ir tu neištari to garso. Ir tu bandai pramušti, vat kaip trankaisi į sieną ir nepramuši. Ir žmonės jaučiasi blogai tada auditorijoje. Jie supranta. Jie priima tave natūraliai, tikrai taip. Pas juos yra išvystyta išlavinta empatija. Ir jie laukia. Ir staiga atsiranda kažkas, kuris būtinai blemba turi padėti pasakyti tą žodį. Ir nužudo dar labiau tą žmogų, dar labiau į neviltį. Tai va, tai auditorija, jinai tada, nu, su to pauzė nežino, ką daryti. Bet šiaip to pauzė yra geras dalykas. Pauzė yra skirtukas. Pauzė yra kablelis. Pauzė yra taškas, kur leidžia atskirti minčių fragmentus. Sakinys, mintis, tema, irgi kažkokia tai mintis išplėstinė. Ir to atsiranda ritmika tam tikra tarp raiškos garsinės. Ir pauzė leidžia taip fragmentuoti, sujungti ir atskirti tuo pačiu gabalus, kad žmonės išgirstų, suprastų, prijungtų prie ankstesnės informacijos, kurie girdi, ir tada yra lengviau. O ritmika, va, beje, per minorą mes labai į save nainam, ar ne?
ritmikai ištraukia. Nes kaip kine yra veiksmo kažkiek, ar ne? Nes netgi jeigu vien veiksmas bus, jis taps nuobodus. Turi būti kaita, pokytis, ar ne? Kalboje paskutinė būtina. Ketvirtą dalį Džonas Vykas, o frančizinis tas filmas, kur Matricos, tas Kino Ryfsas pagrindinis aktorius, aš kaip tik vakarį žiūrėjau. Daužusi. Žiūrydomu. Kažkaip nusisukai, viskas tas pats, blemba. Tai aš pagrindinis režisierius, aš valdau filmą, niekas nesikeičia. Aha. Tai va tas ritmo kaita, ypač komunikacijai, ypač gyvajam žodėje, nors ir rašto yra tas pats, irgi lygiai tas pats. O yra kažkokios taisyklės kalboje? Kaip mokot, kaip dėstot? Nu, pirmas, sujunkim tą, ką jau sakėm, kad pauzės jos yra skirtukai, jos numuša. Keičia ritmą, kuris buvo anksčiau, keistaiga keičiasi. Vien tik, kad atsiranda pauzė, jau ritmas keičiasi. Kitas yra dalykas, kad jeigu mes, nu, taisyklės yra tokios, kad pavyzdžiui, jeigu tu nori sukelti ažiotažą, jeigu tu nori sukelti emocinę bangą, tu pradedi greičiau kalbėti. Tu pradedi greičiau ir garsiau kalbėti. Tu varai flow žodžius, žmonės nieko supranta, jie pameta mintį, bet tu varai, tu žiūri auditoriją, tu eini prie jos arčiau ir tai, taip. Turinio nėra. Bet emocija varo konkrečiai. Ja, ir jeigu tu jos nori pakelti, jeigu tu jos nori nugramzdinti į save, į tokią pre-meditation situaciją, tu pradedi kalbėti lėčiau, tu pradedi kalbėti tyliau, tu pradedi daryti ilgesnės pauzas ir tada tu jiems sakai, jaučiat. Gali būti žodis iš konteksto, iš vis. Tu kalbėjai apie rinkodarinę akciją, staiga darai pauzę, pasižiūri juos, jaučiat. Ir jie pradės galvot, ką mes čia jaučiam. Tai šitoje vietoje taip, greičiau pažadinam, lėčiau žmonės nuraminam šiek tiek, įklampinam į save. Garsiau, tai atsiranda tokia įtampa, nes tiesiog garsas yra, kaip dirgiklis, kai tik tai kalbame tyliau, žmonės labiau koncentruoja dėmesį į tave, jie pakeliausis, jie tarsi palinksta į tave, čia kažkas svarbaus. Nebijote klysti, ar ne? To, ką girdžiu, nebijote klysti, nes tai labai rizikingas yra, kelias. Iš viso klysti yra labai normalu, tai yra natūralu, tai dieve. Kaip reaguojat? Gali būti labai paprastų dalykų suklydimo, lapsus lingua, net tą norėjau pasakyti, kitais žodžiais pasakiau, nepataikiau žodį, viskas yra tvarkoje. Kaip tu adekvačiai tą priimi? Jūs labai greit mąstot, ar ne? Šiaip jo, viešajam kalbėjime. Aš jaučiu, kad taip traukiat po tavo. Viešajam kalbėjime tu turi labai galingai išlavintą turėti operatyvų mąstymą. Kaip įlavinti? Ar mokote to? Ar tos pačios knygos ir patirtis? Aš manau, kad tai ateina iš to, kiek tu daug skaitai. Nes tada tu turi daug žodžių. Nu, vat, žodžių bagažas yra kažkoks, tai aš nežinau, ar jis yra išmatuojamas ar neišmatuojamas, bet tu turi didelį žodžių bagažą. Ir yra mintis. Man tai tiesiog vat, skraido mintis ir aš jas tiesiog gaudau. Taip. Man nereikia, o ką dabar aš pasakysiu? Aš turiu tik suspėti pagauti ir surišti. Taip. Ir kai tu surišinėji tas mintis, jos yra ne tik tavo. Jos iš tavo patirčių, reiškia, iš kitų šaltinių, iš knygų, iš bendravimo su ankstesniais žmonėmis. Ir tu tą kritinę masę žodžių junginių, sakinių, minčių turi labai daug. Ir jeigu tu pametė mintį, tu pagauni iš karto kitą. Jeigu nepataikai žodį, užlūs žodis, tu surandė asociatyvų žodį. Struktūrą svarbu turėti, ar ne? Čia pats svarbiausias dalykas. Tu turėti dirbti struktūrą ir ją pasiruošti. Nes struktūra yra tvarka. Jeigu tvarkos nėra, atsiranda atsitiktinė tvarka arba chaosas. Kas yra baisiausia? Nes žmonės, jie ir taip fragmentiškai tave mato. Ir tada, jeigu tu dar pats save fragmentuoji, jie iš viso nesupras, kas čia per mozaiką atėjo. Jie išeidami nepamatys vaizdo. Turi suprasti, ką atsineši, apie ką nori pasakyti, ar ne? Nu, čia yra pasiruošimas pirmiausia. Čia yra pasiruošimas. Iš esmės. O improvizacinė kalba, kai žmonės kalba. Improvizacinė kalba yra sudėtinė dalis. Pasiruošimo. Be pasiruošimo improvizacija tavęs neišgelbės. Be pasiruošimo ekspromptas tavęs neištrauks. Jokiais būdais, tikrai ne. Gal tik humoras, ar ne? Nu, tai okei, tada žmonės išėjus sakys, blem, bet tai palauk, mes atėjom mokytis viešojo kalbėjimo. Čia buvo beveik pusiau stand-upo principus, fainai kaip.
Ok, fainai gerai, emocinis, emocinė, emocija gera. O kas toliau? Emocija ateina ir pareina. Nes iš išorės yra labai daug dirgiklių, kurios transformuoja, keičia tavo emociją. Ir tada, kai tu ateini, praeina diena, dvi, trys, tai ko mes čia mokėme? Kas nusėdo? Kas pasiliko? Nu, blemba, pasiliko gerą nuotaiką. Ir viskas. Tai tas humoras, jisai pastiprina, jisai nuspalvina, jisai paryškina, bet be turinio į sceną neiti. Taisyklė numeris vienas. Jeigu pamiršai taisyklė numeris vienas, į sceną neik. O Igori, kas šiuo metu yra jūsų mokiniai? Orientuojatės į verslą, į individualius, į studentus? Žinai, kaip ką yra? Įdomu? Pirmiausia, kai yra, kas yra mano mokiniai, tai pirmas mokinys esu aš. Nes tu vis tiek mokaisi. Visame. Aš nesakau, kad na, tu mokaisi ir kyli aukštyn, bet tu daugiau įgauni vis kažkokiu atspalviu. Nors iš principo, aš nežinau, ar šiuo metu mane kažkokia auditorija kardinaliai nustebint. Per tuos tūkstančius auditorijų, kurias aš apturėjau, labai yra sunku rasti na tokią visiškai tabula rasą, kur dar aš anksčiau patyrimų neturėjau. Nėra labai, labai ramiai nukeliaujate į auditoriją šiai dienai. Nu, žinai, ramiai. Ar jautinatės? Jeigu aš einu tą prasme ramiai, kad aš esu pasiruošęs, aš valdysiu save, aš iš principo žinau įrankius, kurie gali pakeisti, jeigu kažkas įvyks ne taip, kaip atstatyti vėl į pusiausvyrą. Ta prasme, pasiruošimo ir prognozės, kas ir kaip bus, aš esu ramus. Bet aš ateinu į auditoriją kaip į pirmą pasimatę. Man visada širdies kala. Ir aš turėčiau jau įprasti prie to, bet pasirodo ne. Kodėl man taip yra? Aš ateinu ir ten yra nauji žmonės. Ten yra kitokie truputėlį. Man jie yra nepažinti. Miškas, visur yra miškas. Bet tu ateini ir tu supranti, kad va šitoje aplinkoje, šitam kontekste miškinė, tu niekarto nebuvai. Ir pušis kitaip stovi, ir krūmai kitaip dėliojasi, ir samanas kitaip po kojomis girgžda minkštos arba neminkštos. Ir yra kažkaip tai kitaip, nors miškas visur yra tiesiog miškas. Tai vat ir auditorijoje yra žmonės, yra individai, jie yra kiti, keičiasi kartos po truputėlį, tu dar matai, kaip yra dabar, ko nebuvo šiek tiek anksčiau. Tenka prisitaikyti. Ir taip, tenka derintis, derintis yra, nes pavyzdžiui, paimk konkrečiai, ankstesniais laikais žmonės pakankamai rezervuotai, viešai reikšdavo drąsiai savo mintis. Nesutikdavo su tam labai retai. Dabar vis daugiau žmonių nesutinka. Nu, jie nesako, Igori, tu neteisus. Bet jie labai drąsiai reiškia savo poziciją. O man atrodo, kad yra kitaip. Yra taip. Viskas ok, puiku. Ir aš matau, kad auditorijos drąsėja. Reikšti tam tikrą nesutikimą su tavim. Kartais gali būti ir prieštaromis. Viskas yra ok šitoje vietoje. Atsiranda tada įdomesnės diskusijos. Nu, vėlgi ten reikia bendravardiklinti diskusijas, reikia pagrindą sudėti, kad mes tą pačią kalbą su auditorija kalbėtum. Bet truputėlį yra kitaip, todėl kiekvieną kartą auditorija man yra va taip vat, ir aš kaifuoju nuo to. Bet aš sau jaučiuosi saugiai. Tai vis dėlto, kas yra jūsų mokiniai šiai dienai? A, mes grįžtam prie to, kad taip. Pirmas mokinys esu aš savo pats, nu, natūralu. O antra, aš jau senokai nuėjau nuo atvirų mokymų, nes tai yra administraciniai resursai, ypatingai laiko resursai užima daug, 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 daug. Ir aš tiesiog nuo to atsitraukiau. Aš perėjau į korporatyvus, tai yra kompanijos užsakinėje arba privačios konsultacijos. Bet šitas kelias yra. Ir aš vis labiau matau, kad atviri mokymai kaip basico, baziniam yra gerai. Jeigu žmogus iš save šiek tiek pažengęs. Aš buvau juose prieš 10 metų. Jau yra pakankamai sudėtinga. Rezultatas turbūt šiandieną su pokalbis, ar ne? Nu, tai yra faina, žinai, tikrai taip. Bet kai tu turi konsultaciją, tu labai tikslingai lendi į žmogų. Tiek, kiek žmogus leidžiasi. Ir tu jame randi tiek, kas gali pastiprinti jo asmeninį atrodymą scenai. Ir jeigu jisai būtų labai kitoje grupėje atviroje, tu to nerastum. Nes tiesiog tu neturėtum resursų taip giliai į tą žmogų sukontaktinti, į jį sueiti. O kaip įdeda tą tikėjimą? Ar tai, kas tai yra? Įdedu tikėjimą, kaip kai į asmeninėse konsultacijose suradę tą kažkokią sėklą, perlą žmoguje, ar ne? Kaip jam įdeda tikėjimą juo pačiu? Aš dabar galvoju, kiek,
Kaip pas mane buvo žmonių, kurie ateina, žinai, tokie panikos būsenų, išsigandė, kominė visiškai, kad sakytų, bijota. Aš manau, kad žmogus... Ateina pasiruošę. Aš manau, kad žmogus įdeda tikėjimą pats į save, kai jisai pats savo pasako, man to reikia. Va čia yra labai svarbus momentas. Nes aš jau esu tam tikra prasme pasekmė jo elgsenos. Priežastis į savo parduoda idėją, kad man reikia išmokti viešai kalbėti. Jis susideda užskaitas, vat ką man tas duoda, tas viešasis. Tada jis sako, okei, aš ieškau pas ką eiti. Ir greičiausiai jis jau už mane savo parduoda mane, kaip ekspertą. Nes jis ateina pas mane. Nes aš iš viso jokių marketinginių dalykų nedarau, jokių aktyvių pardavimų nedarau, kad, nu, kviešiausi. Aš todėl ir teiraujusi, kas yra jūsų žmogus. Iš lūpų į lūpas aš suprantu, kad laukas pardaviminis yra labai nedidelis tokiais įrankiais. Bet jisai man pačiam nieko nedarant saliginai, jis atrenka labai gerus kandidatus man. Labai gerus. Nes tas žmogus, kuris buvo, kuris išjautė, sako, žinai, aš tave rekomendavau. Ateina tie žmonės, jau jie ateina su tikėjimu į tave. Jau jie ateina saugus. Jau jie labiau atsiveria. Ir tada yra lengviau dirbti. Negu yra visiškai užsidaręs, su visiškai atmetimo reakcija, tu turi žymiai daugiau laiko resursų, ten laiko resursas yra ir pinigai. Taip. Ir aš sakau, Hebra, nu mes išleidžiame tavo pinigus, nu ne visai ten, kur reikia. Aš turiu pralaužti tą, vėlgi vadinu tą didžiai kinų sieną, kad atvertum pat save ir mes tada dirbsime produktyviai ir ypatingai kokybiškai. Ir kai ateina žmonės iš lūpų į lūpas, jau jie ateina su parus pasiruošimu. Jo, ten jiems kartais papsako, man būna dažnai, sako, Igori, aš galvoju, kad jis čia kaip žvėris, piktas, negailestingas. O paskui man kažkas sakė, tu nežinai, ką apie tave kalba. Sakau, nu žinot, atvirai, tai aš nelabai ir atsakau, domiuosi. Nu tikrai, sako, apie tave kalba taip, jie arba tave myli iki negaliu ir sako, afigėt kaip nereliai gerai. Arba sako, blemba, taigi ten žvėris, ten kai užlipa, ten nukankina, ten nudružia, ten apsiverkia žmonės po jo mokymu. Tai vat yra tokie, nu labai, labai, labai paskirsia, tai yra monochromas, yra labai juoda. Aš pati turėjau tą patirtį, kai katedros aikštėje reikėjo kalbėti, ar ne? Kad tiesiog stotų už praeinantį žmonės. Buvo taip baisu, bet po to kartą pramušė. Katedros, čia ir vertinimo dalykas yra ant tų kolonų. Katedros aikštė yra labai geras dalykas, tiesiog kaip kaptimaus mokymo įrankis. Kai tu supranti, kad nieko baisaus nėra, o baimės va čia. Taip. Objektyviai nieko nėra baisaus. Taip. Nieko nevyksta šiuo metu, ar ne? Taip. Apart tavo vaizduotės. Tai va. Va ten mes jau... O kaip išjungti tą baimę ir vidinį kritiką? Fokusą keisti reikia. Fokusą. Mes labai daug susireikšminę esam. O kaip aš atrodys? Svarbus o ką apie savo, mane pagalvos? O ką apie mane pasakys? O ką apie mane parašys? Tu pradėk fokusai, o kaip jie jausis? Kaip va, šalia tavęs taip, žmogus jaučiasi, ar ne? Kaip jisai realizuoja? Saugu, nesaugu, atviras, neatviras. Nori su tavim diskutuoti, nenori. Vat ką tu jam duosi? Nes kai žmonės ateina gauti. Nu, natūralu. Tas mažasis egoizmas. Aš ateinu į mokymus išmokti. O tai reiškia gauti kažką taip. Tai to. Ir tada tu galvoji, ką tu jiems duosi. O po to jau pradė galvoti apie save. Apie save galvok prieš mokymus. Vat čia yra apie save. Kai aš gerai pasiruošiu, tada aš tvirtai jaučiuosi. Aš pasiruošiu. Man sako dažnai, žinai, aš bijau to, kad aš ateisiu į sceną ir nežinosiu, ką pasakyti. Sakau, neik. Jeigu tu nežinai, ką pasakyti, sėdėk. Neik, nereikia. Nes dauguma žmonių, kurie ateina į mokymus, jie nežino, ką pasakyti šitoj daly. Tam yra atėjo išmokti. Ir jeigu tu neturi ką pasakyti, ko tu ten eini iš viso? Aš maniau visada, kad bijo, nežino, kaip pasakyti, o ne ką. Nu, pasirodo, dabar ir turinį, sako, nežinau, ką pasakyti. Kaip pasakyti, čia techniniai reikalai, čia gali išmokti, čia lengviausia, mažiausia problema, tikrai. Kaip pasakyti. Bet va, turinį, aš sakau, aš galiu už jūs kalbėti, aš galiu už jūs dalyvauti konferencijoje, aš galiu už jūs pristatyti politinę programą partijos arba kokio kito politinio darinio, viskas, sakai, bet tai būsite ne jūs. Ir jūsų auditorija ne manęs reikia. Jūsų reikia. Taip. Tai todėl turi būti mintis jūsų. Aš padėsiu ją sukomplektuoti, kad jos būtų patrauklios. Bet pasiruošimas, turinys turi būti tavo, ne man. Galų galia, gal tu nesutiksi su to, kaip aš matau vieną ar kitą fragmentą pasaulio arba vieną ar kitą sisteminį dalyką, nes taip aš matau, tu kitaip matai. O dabar matot save per mokinius? Turit įdirbę, ar ne? Skina tą obolį prisirpusi. Aš matau ir stebiu, aš labai stebiu, kaip
kaip tie mokiniai, kurie iššovė, ten vieni lėčiau, kiti greičiau, o kurie pasiekė ar politinėse erdvėse, arba verslo aplinkose, aš juos stebiu, skiriu tam laiko. Ir va čia prasideda tas mano mažasis egoizmas, galvojau, Vasiliauskai, lemai, taigi tu prie to pridėjai ranką. Ir kai čia kažkurioje tai laidoje neseniai irgi kolega su manim sėdė, mes ten intervą davinėjom, ar televiziją, radiją kažkur, tai sako, žinai, o vat tas politikas, nu, tas aš turiu minį, tas arba ta, jokio skirtumo, būsime politkorektiški. Sako, kaip pradėjo viešai kalbėti, aš pastebėjau, kad ramybė, struktūra atsirado, toks savęs įsitvirtinimas. Čia buvo komplimentas. Ir aš taip sėdžiu, galvojau, fainai, reiškia, tu padarėjai viską gerai, nes jeigu tavo kolegos tą mato ir mato, kaip wow, toks momentas, galvojau, reiškia, aš teisingai darau, labai teisingai. Bet grįžčiausiai, aš esu tik tai prie. Žmogus pats iš savęs yra stiprus labai. Turėtų sutiekti impulsai. Iš principo, jeigu mes kalbame, vėlgi, žinai, nu, bet koks aš pasakyčiau būtų šiek tiek arogantiškai iš mano pusės, ypač aš bet kurį išmokėsi viešai kalbėti. Aš visą laiką įmetu tą leiblą adekvatus. Adekvatus tai reiškia matantis, nu, pakankamai matantis pasaulį, kaip ir tu. Kaip ir dauguma žmonių, kad jeigu diena, tai yra diena, jeigu naktis, tai yra naktis, nu, neišsidirbinėjantis tame pasaulyje. Bet man labai patinka, kai žmonės išsilavinę, išprūsę, kultūringi, apsiskaitę, domėsi, nu jie yra aktyvus, vat su aktyviais yra žymiai geriau, nes yra sofos ekspertų, kurie sėdi, kalba, balai žino, iš kur ten, vat yra antraštės visur ir iš ten susikūrė savo pasaulyje, tai man tokie neadekvatus. Aš tokių bijau. Nieko, ar ne? Jo, tai man tokių bijau. Bet kai žmogus juda, net jeigu tu susikūrė, nu tu judėk, tu skleisk, tu daryk, tu įrodinėk, tu pagrįsk, nu vat apčiuopiamai kažkaip, tai ne? Tai. Bet čia vyriškas bruožas. Moteris kitaip veikia. Nu vat čia ir atsiranda dabar tas dalykas, galbūt, kad tas pandeminis momentas mus truputėlį niveliavo visus. Taip. Ir sofos ekspertuose užsisėdėjo nemaža dalis tiek vyriško prado, tiek moteriško prado. Taip. Ir kai užsisėdėjo, tai vieni labai greitai iš to išlipo, suprato, kad reikia eiti į pasaulį, nes pasaulis ne ekranas, o reikia keurį ekraną išeiti į gyvą žodį, į gyvą žmogų, į gyvą pasaulį, o kiti kažkaip labai komfi pasijauti ir pasiliko tenai iki šiol ir iš ten varo dabar. O per ką moteris gali skleisti gražiai žinutę viešai? Kokie yra pagrindinė galbūt dalis. Moteris tai yra, moteris jeigu yra, jeigu yra gyvas žodis, jos yra labiau plastiškesnis. Ką turi to meni? Plastiškesnis, aš turiu meni elgseną scenoje. Mes truputėlį kartais vyrai esame tokie griežti, pas mus ir gestai griežti, ir žvilgsnis toksai griežtas, vat jeigu tau pasako, žiūrėk į žmogų, tai tu pradė žiūrėti žmogų taip, kad tas žmogus ir apalps. Ir tu sakai, taigi man liepia žiūrėti žmogų. Moteris jos jaučia savyje tokią švelnesnį formatą, tada atsiranda ir vokalizacija švelnesnė, ir perėjimai plastiškesnį. Perėjimai, aš turiu minį vokalo, ritmiką perėina taip. Ar tai neužmigdo? Ne, bet jinai perėina, bet jinai nesprogdina. Mes galim, sakykime, aš galiu tikrai sprogdinti, aš galiu čia greitą kalbę iki 300 žodžių varyt, bam, sustot ir 30 žodžių per minutę. Va tokios bangos. Ir ne visada žmonės spėja, jie pavargsta, nes taip tu varai žmogus greitai pavargsta. O ten labai suvienodina, biškį sustilizuoja taip ir atrodo, kad atsiranda labiau bendras paveikslas viso to, ką parodo. Kaip ilsėtis pležė? Nu. Man tokia asociacija. Jo, gali būti panašu į tai. Jeigu paimti pležą, aš nekarto, nu man nedažnai išnau pležė, aš tikrai ir vaikštau. Bet kai dabar bandau prisiminti, kad vat, jeigu kur nors yra truputėlį bodybuilderis, berniukas, vaikinas, vyras, jisai tą parodo. Jisai taip atsistoja, jisai būtinai ten kažkaip tai, vat, kad matytų, jis taip krūtinė, jisai taip šoninius raumenis turi matyti. Aš niekada, tikrai vat, dabar bandau prisiminti, aš niekad nemačiau, kad jeigu yra kažkur labai grakščios linijos moteris, jinai taip ližiai atsistotų, išriestų kažkaip taip, pasižiūrėtų irgi taip. Nu kažkaip tai ten kitaip yra natūraliau, paprasčiau, gal ne paprasčiau, bet taip švelniau ir natūraliau. Mes truputėlį turim vyrai to dirbtinumą. Pozyvos, ar ne, tarsi? Jo, mes turime to dalyko, tai vat. Tai čia konkurencinis dalykas. Natūralu.
Mes labiau, mes povai, mes va, šai visas spalvotas. Kodėl tai reikia jau? Plunksnų. Tu, kad mes visi alfos. Mes visi alfos ir mums reikia nu, dar truputėlį kokią nors vieną papildomą plunkstą, iš kur ten kišai. Nu taip, jeigu visi. Jo, nes jeigu visi išskleidžiam tas plunkstas, nu atrodo plunkstuotas pasaulis, o ten tada tų povų nesimato. Nu tu turi būti kažkuom kitoks. Bet tai, man atrodo, tai natūraliai, sakykim, auditorija lygiai tas pats yra. O, visuomet į priekį išauksta vyrai. Su klausimais, su replikom. Taip, visada vyrai. Aš dabar galvoju, reikėtų man tikrai pradėti fiksuoti, kokią procentinę išraišką, bet aš pasakyčiau, dieve, nu čia būtų nu ne pareto dėsnis, bet kokia 70, 30, 60, 40 kaip minimum, vyrai iš karto užduoda klausimą. Aha. Bam! Nors kitur, kas yra įdomu, rašoma literatūrai, kad vyrai nelinkia uždavinėti klausimus. Bet vat aš dabar vėlgi bandau koreguoti pat savo atsakymą tarp jaunų žmonių. Vat jauni žmonės, vaikinai užduoda klausimus labai. Mhm. Mergaitės paskui ateina. Paskui ir tada, paskui jau jos eina per detales, per konkretiką labai, bet šiek tiek per žingsnį vėliau ateina. Nors kitas dalykas, nu, koks skirtumas iš tikrųjų. Mhm. Nu, kažkas sukūrė iniciatyvos teisę, kažkas iniciatyvą parodė, uždavė klausimą, iš lektorius gavo atsakymą, žmonės pasijautė saugiai, viskas tvarkoj, lektorius tavęs nenuputė, nenuplovė, nepasijokė iš tavęs, nu, tada galiu ir aš užduoti klausimą. Bet šiaip, tai, ko skirtumas? O Igori, kokia pagrindinė esminė žinutė, kurią nešat kaip asmenybė? Vat ką norėtumėt pasakyti žiūrovam? Mylėkite. Kito žodžio nėra. Pirma, mylėkite save. Kai tik pradėti save mylėti, nukrinta visi klausimai, kaip aš atrodys. Kas yra meilė savo? Meilė savo? Meilė savo kaip asmenybė. Meilė savo kaip socialiniam statusui. Vat kas tu esi, šeimos žmogus tenai, žinai. Meilė savo žinančiam, ką tu darys. Meilė savo kaip žinančiam, kodėl tu ateini į auditoriją. Meilė savo žinančiam, kokią vertę, kai tu savo pasakai, kokią vertę, tu atiduosi žmonėm. Tai vat reikia mylėti save. Ir tada nekyla klausimų, kad, nu, kaip kraupiai ten gali būti, tau už tuos klausimus tu pasimesi, nežinosi, ką padaryti. Nes kai tu myli save, tu puoselėji save. Mm. Tai nėra taip tokia, atsistoji iš ryto prieš vėt, dieve, koks tu gražus. Ne, tu ir toliau palaikai tą formą, visokeriopą formą, palaikai ne tik fizinį gingdėvę, čia platesnis kontekstas. Tai iškia, tu tada ir domiesi, ir skaitai, ir judi, ir susitikiniai, ir bendrauji, kaupitas patirtis. Nes nu, tau to reikia, tu myli save, tu save patenkini. Čia neištirpti kituose, tą turi to myli. Tokia žinote. Iš dalies yra tas taip, būti savimi. Būti savimi būtinai reikia. Mes įdomus būdami savimi kitam? Ne visada. Nes mes tiek... Ne visada, mes vėlgi grįžtam prie tų pradžių, kai kas yra bendras vardiklis, būdamas savimi tam tikram kontekste, tam tikrų momentų, Tu parodai juk ne visą savo plačią paletę savęs, tu parodai labai va tokią dalį. Ir tuo metu auditorijoje prie tam tikros situacijos, nu va ta tavo dalis visiškai nevežia, nu jie ne to atėjo, jiem ne tas įdomu. Visiškai nereikia apie tai kalbėti. Mhm. Taip kad, o paskui reikia mylėti, tu mylis jau, tada jau mylėk artimą savo, kaip aš sakau, at mano vertybė, mylėk artimą savo, bet iš principo tu ateini į auditoriją ir ten yra meilės gulbių šokis. Auditorija, aš suzipinu iki vieno žmogaus ir vat aš ateinu į pasimatymą. Aš susitinku. Labai gražus palyginimas. Ir man tas žmogus, nu jeigu aš ateinu į pasimatymą, jis jau man patinka. Jeigu jis ateina į pasimatymą su manim, matyti, ir aš nesu jam. Kažkas jo, atsiranda jau tai cheminiai elementai, jau pradžiai yra. Ir tada belieka tiesiog labai gražiai sušokti tą partiją. Kurį kažką realizuojasi ten testinume. Tai va, tai. Tai. Bet tokios yra mano žinutės. Nu, dvi meilės, kurios eina į vieną, abipusę meilę. Igori, nuoširdus, ačiū už pokalbį. Ačiū labai, ačiū tau. Dėkuoju. Ačiū, kad pakvietei. Iki kitų meilės šokių, taip galiu pasakyti. Taip. Dėkuoju.